Daugelis pastebi, kad paskutiniu metu Biržų miestą garsina ne tik aludariai, sportininkai, aviatoriai, menininkai bei muziejininkai, bet ir senovinės technikos puoselėtojai. Ir nieko čia keisto, juk pastaruoju metu gražiausios ir įdomiausios senovinės technikos parodos arba vyksta Biržuose, arba yra vežamos į kitus Lietuvos kraštus. Jau nuo 2008 metų senovinės technikos klubo Klasika rengiamos istorinių automobilių parodos pagyvina Biržų kultūrinį gyvenimą, pritraukia naujų rėmėjų, sukviečia būrius svečių bei turistų. Kiekvienais metais kartu su miesto šventėmis rengiami senovinės technikos pasirodymai jau tapo tradicinė, bent kiek senovinė technika besidominčių žmonių susibūrimo vieta, kur galima pamatyti seniausius bei įdomiausius istorinius eksponatus, išgirsti technikos restauravimo naujienas ir pagaliau puikiai praleisti laiką draugų bei bendraminčių būryje. Pirmasis oficialus senovinės technikos pasirodymas Biržuose įvyko 2008 metais rugpjūčio 16 dieną. Tada Biržų miesto šventės metu pirmą kartą krašto istorijoje buvo surengta senovinių automobilių paroda. Renginys sulaukė didžiulio pasisekimo ne tik tarp šventės dalyvių, bet ir tarp senovinę techniką kolekcionuojančių bei ją besidominčių bendraminčių. Ši paroda paskatino įkurti klubą ir yra laikoma senovinės technikos klubo Klasika gimtadieniu. Nuo to laiko klubo veikla tapo neatsiejama Biržų krašto ir miesto švenčių dalimi. O kasmetinės Klasikos rengiamos istorinės technikos parodos gražia miesto švenčių tradicija. Džiugu, kad klubo istorinės technikos renginiai yra vieni iš įdomiausių Lietuvoje, o dar maloniau, kad klubas yra gerai žinomas ir kaimyninėse šalyse. Per šį laiką klubas surado ne tik draugų, bet ir savąjį veidą. Daugelį dalykų Lietuvos senovinės technikos klubo istorijoje klasikiečiai darė ir daro pirmieji. Tai ir klasikinės bei roko muzikos koncertai, tai ir profesionalūs kiekvieno renginio dokumentiniai kadrai, tai reklaminiai lankstinukai bei kalendoriai. Ir pagaliau, klubo vizitinė kortele tapęs punktualumas ir pagarba dalyviams bei žiūrovams.